Valų Korgis Pembrukas. Vipetas. Vandėjos mažasis Basat Grifonas. Auksas Palvis Retriveris. Labradoro Retriveris. Dobermanas. Vidurinės Azijos aviganis. Maltos Bišonas. Kiniečių koduotasis šuo. Šicu. Pekinas. Amerikiečių akita. Sibiro haskis. Žiūrėk, pomyžas. Normaliai. Vokiečių nykštukinis špicas. Kesvondas. Basendžis. Airseteris. Trupaplaukis vengrų vižlas. Bulmas tipas. Berdo zenengundas. Prancūzų buldogas. Mopsas. Vakarų škotijos baltasis terjeras. Nu, jeigu dar kas nepaminėtas, tai prašom ateiti. Žiūrovams primenu, kad šuniukų konkurse dalyvauja patys jauniausiai parodos dalyviai. Tai šuniukai, kuriems dar nėra 6 mėnesių. Ir atkreipkite dėmesį, kaip gražiai jie paruošti ir kaip gražiai jie moka pasirodyti. Taip, atkreipkite tikrai dėmesį. Ruošiasi mažylių konkurso dalyviai. Bobas! Šokinėja. Dabar trys gražiausi šios parodos šuniukai. Trečioji vieta, nykštukinis špicas. Antroji vieta, pekinas. Ir
Ir pirmoji vieta. Dobermanas.